Pristatome dar vieną atlikėją, vieną misterį, kuris atliks vieno misterio. Tai yra Ikso arija iš Imrės Kalmano operetės Cirko princesė. Misterį Viktorai? Tas misteris, žinot, po antro pasaulinio karo Niujorke, gal kokiai gatvikiai, gal aviniu, greičiau gatvikiai galėjai pamatyti ant suolo sėdinti tokį pavargusį žmogų. Visas pasaulis žinojo kaip Imrę Kalmaną, bet jo tikroji pavardė ir vardas buvo Emerichas Klopštainas. Jis buvo vienas žymiausių vadinamosios vienos sidabrinės operetės kūrėjų. Kodėl jis dabar Niujorke sėdi toks nusiminęs? Jis rankoje laiko tokį, žinot, kaip čia pasakyti lietuviškai, tinklelį, sietuką. Tam sietuke daržovės, va bulvių gabalėlis, va dvi morkos, dar kažkas. Visiškai suvargęs ir nežino, kas bus toliau, todėl kad kai Hitleris atėjo į valdžią, jo kūriniai buvo uždrausti, jam teko emigruoti į Ameriką, paskui grįžo į Paryžių ir ten numiro. Ir visgi liko, nepaisant tokio tikro fakto iš jo gyvenimo, man jis kažkodėl visą laiką yra įstrigęs į galvą. O visgi žmogus parašęs nuostabių operečių, kai kas kaltina, kad jos neretai banalioji melodika, muzikinė kalba, bet ne apie tai kalba. Visgi geriausios yra tikrai vykusios, jos nepaprastai populiarios. Visas savo geriausias operetes parašė 30-metį, iki ateinant fašistams į valdžią. Ir Jaunos Silvos, kuri žinoma kaip Šardašo karalienė, prasidėjo ta puikioji Kalmano operečių era. Jas sukūrė vienoje geriausias. Cirko princesė, kai išgirstu, o jo labiau klausausi misterio Iksarijos, tai nori, nenori prisimeri Lenkovalo pajacus. Todėl, kad ir čia, ir ten yra tas tragiškas jogdarys, kuris širdį verkia, o scenoje turi kvatotis. O tokia ir misterio Iksarija. Labai gražiai. Kai kam tuoj nušvis rojus, nes scenoje pasirodys Mindaugas Rojus, numeris 6. Mindaugai, kol nesimatėme čia Triumfo arkoje ir kiek laiko prabėgo dar iki dabartinės Triumfo arkos, sakykite, ar niekas jūsų neįkalbėjo tapti tenoru? Tenoru, aš myliu visas tenorines partijas ir dabar tau asmeniškai, Laura, sudainuosiu vieną nuostabią dainą, nepolitišką. Che bella cosa una giornata sole, mania serena dop alla tempesta, per aria fresca, parigiana fresca, che bella cosa una giornata sole. Dabar visi brangiai, mama tu sole, che bella è me, o sole mio. Sai pro da te, o sole mio, stai front a te. Taip ir praradau žadą, tiesą pasakius, apie ką mes čia, apie ką, numeris 6, Mindaugas Rojus, pas mus čia irgi Rojus, toj pat scenoje bus Rojus. Taip, vat, operatorius man gerai baksnoja, traukime eilės numerį kito savaitgalio. Na, koksgi tas numeris bus? Ha, numeris 10 prisidainavo, lauks iki pat pabaigos. Pirminis scena. Pirminsiu sceną girdėsite misterio Ikso ariją iš Imrės Kalmano operetės Cirko princesė Mindaugas Rojus.
ir narsus tas juokdarys. Taip, narsus juokdarys, aš porai su mirtim žaisti mano duona. Na, o jūs nuo manęs taip toli skiria mus praraja gili. Bet būgnų dundesys aplinkui vėlį žirgas mitvėje skrieja, kičiulėm snaigėmi ar nevaliakė gėlės, bet rūmai tyli daina baigta ir nieko su manim nebe draugą. Nežino niekas, koks likimas bus. Pūka ir vėjas, iki tokia mane. Jo žiburėlis nebešviečia lange. Numeris 6 Mindaugas Rojus. Ačiū. Ačiū Mindaugui. Salėje, studijoje čia nematau vienos damos, kuri gali būti neobjektyvi, balsuodama už simpatingiausią šio vakaro atlikėją. Tad viskas bus turbūt objektyvu. Nepamirštame balsuoti.